Kai nori laimėti, jis nepakeičiamas. Kai ieškai informacijos, jis visada šalia. Ar įsivaizduoji save be jo? Baltikum spartusis internetas. Tikras draugas. Lapkričio 25-osios trečiadienio laidoje. Kėdainių miesto vietos veiklos grupė kuria strategiją ir laukia pasiūlymų. Vilainiuose 2 dienas vyko tarptautinė šunų paroda. Vėluojantys sumokėti žemės mokestį raginami suskupti. Krepšinio lygoje NBA Junior Lietuva varžos ir kėdainiečiai. Kėdainių miesto vietos veiklos grupė kuria strategiją ir laukia pasiūlymų, kokius projektus įgyvendinti. Klausia kėdainiečių, kas jiems yra svarbiausia. Šiandieną labiausiai norime pakviesti vietos gyventojus įsitraukti į vietos plėtros strategijos rengimo etapus. Labai norime, kad jie išsakytų savo nuomonę ne tik tai dėl strategijos tikslų, prioritetų ir veiklų pasirinkimo, bet ir atsineštų jau savo galimus idėjas ir projektus, kuriuos norės šiuo strateginiu periodu ir gyvendinti. Pagal kurį bus dėliojami strategijos tikslai, prioritetai, veiklos ir be abejo gims kiti projektai. Kėdainiečiai aktyvus. Taip, žinoma, kėdainiečiai yra tikrai žingeidus ir aktyvus šioje veikloje. Dažnas manęs klausia tiesiog susitikęs, kas tas miesto vietos veiklos grupė yra, kokius projektus galėsime įgyvendinti. Mieste strategija bus įgyvendinama šiek tiek kitaip. Skiriasi nuo rajono VVG tuo, kad čia bus tik minkšti projektai. Tos dviejų krypčių, tai yra socialiniai ir daugiau tokie užimtumo skatinimo. Nebus jokių infrastruktūrinių projektų. Idėjos ir paruošti projektai turi būti išskirtiniai, įdomus ir paruošti labai kokybiškai, nes konkurso būdu bus išrinkti tik patys geriausiai. Pristatysime reikalavimus projektams, idėjoms, kurie galėtų būti įtraukti į visą Kėdainių vietos veiklos grupės strategiją. Pirmiausiai projektai turėtų būti skirti užimtumo didinimui ir socialiniai integracijai didinti ar socialiniai atskirčiai mažinti. O jeigu kalbėtumėm apie užimtumo didinimą, tai viena iš veiklų, viena iš priemonių yra būtent numatyta verslumo skatinimui, tai naujų įmonių steigimuisi, bet ne pačiai infrastruktūrai, tačiau konsultuojant, padedant verslininkams surasti naujas rinkas, tiekėjus, klientus. Kitos priemonės galėtų būti nukreiptos tiems asmenims, kuriems nepavyksta susirasti jokio darbo. Tai galbūt taip pat finansuojant jų mokymus, jų praktikas konkrečiai tam tikroje darbo vietoje, įmonėje, padengiant įmonės išlaidas to žmogaus apmokymui. Kitos priemonės gali būti nukreiptos siekiant sugražinti į darbo rinką tuos žmonės, kurie neturėdami kitos išeities, būna namuose ir prižiūri savo neįgalius artimuosius, kurie negali pasirūpinti patys savimi. Tai dalis veiklų galėtų būti skirtos būtent tos pagalbos suteikimo socialinių paslaugų reikalaujančių žmonių namuose. Ir tai suteiktų galimybę juos prižiūrintiems asmenims grįžti į darbo rinką. Projektai bus įvertinti balais, vadinamais įstrukų. Taip, tai kiek tų balų reikėtų surinkti, kad tikėtis jau? Minimalus surinkamų balų skaičius turi būti 70, jeigu paraiška strategija surinka mažiau negu 50, tai tiesiog yra nevertinama. Ir tuos balus surinkti, ypatingai vat, Kėdainių miestui ir kitoms vietos veiklos grupėms yra sudėtinga dėl to 100 balų, kad 10 balų yra skiriama tiems miestams, kurie apjungia kelias vietos veiklos grupės, tai yra miesto aglomeracijoms. Dar 10 balų yra skiriama toms vietos veiklos grupėms, kurios patenka į tikslinės teritorijas arba pereinamojo laikotarpio teritorijos. Tai tikslinės teritorijos yra 5 didžiųjų miestų vietos veiklos grupės, o pereinamojo taip pat apima miestus tokius kaip Tauragė, Telšiai, Utena, Visaginas, Marijampolė, Alytus, tačiau Kėdainiai nepatenka. Tai reiškia, iš 100 balų jau krenta 20 balų. Taip. Ir dar viena priemonė, bent jau susitikimu su vidaus reikalų ministerija metu sukėlusi diskusijų 10 balų yra duodama, jeigu į strategiją yra įtraukiamos veiklos susijusios su pabėgėlių priėmimu ir integracija į bendruomenę.
Taip kad 70 balų, jeigu šie trys kriterijai netenkinami, jau ir belieka tik 70 balų, tai yra tas minimumas, kuris privalo būti. Kėdainių miesto vietos veiklos grupės vadovė Kristina Vainauskinė kviečia kėdainičius būti aktyviais, tikrai savo krašto šeimininkais ir dalyvauti paskelbtoje anketinėje apklausoje. Kauno apskrities valstybinė mokesčių inspekcija informuoja, jog pasibaigė terminas skirtas sumokėti žemės mokesčiui. Tai padaryti reikėjo iki lapkričio 16 dienos. Tiems žemės savininkams, kurie iki lapkričio 16 dienos nesumokėjo žemės mokesčio, pradėti skaičiuoti delspinigiai. Jų dydis šiuo metu siekia 0,03% už kiekvieną pradelstą dieną. Apie 20% Kėdainių žemės mokesčio mokėtojų valstybė yra skolingi beveik 70 tūkstančių eurų žemės mokesčio. Norėdami išvengti besikaupiančių delspinigių, šie gyventojai turėtų suskupti ir žemės mokestį sumokėti kuo greičiau. Nors juridiniai asmenys uoliau moka žemės mokestį, tačiau vėluojančių yra ir tarp jų. Žemės savininkus, kurie dar nėra elektroninės deklaravimo sistemos vartotojai, popierinės deklaracijos turėjo pasiekti klasikiniu paštu. Jei žemės mokesčio mokėtojai dėl kokių nors priežasčių iki šiol klasikiniu paštu negavo mokesčio deklaracijos, turėtų kreiptis į artimiausią mokesčių inspekcijos teritorinį padalinį arba paskambinti mokesčių informacijos centro telefonu 1882. Žemės mokestį galima sumokėti ne tik bankuose, bet ir pašto skyriuose, perlo terminaluose, spaudos kioskose ir kitose mokėjimus priimančiose įstaigose. Mokesčių mokėtojas informaciją apie mokėtiną žemės mokestį gali sužinoti Valstybinės mokesčių inspekcijos mokesčių informacijos centro trumpuoju telefonu 1882. Taip pat gali kreiptis į mokesčių specialistą, kurio kontaktai pateikti žemės mokesčio deklaracijoje. Dvi dienas Vilainiuose vyko sertifikacinė šunų paroda, kurią organizavo Kėdainių kinologų klubas. Šiemet turime 4. ir 5. parodas. Pirmas tris parodas mes pradėjom daryti po vieną parodą, vieną savaitgalis, viena paroda. O dabar padarėm vieną parodą šeštadienį, kitą sekmadienį. Ta pasme, dviguba paroda, dvi atskiros parodos. Ir kažkaip tai kiekvienais metais turim vis daugiau užsieniečių. Jeigu pirmais metais turėjom, pagrindę lietuvius dalyvius, antrais, trečiais dar, o dabar palaipsniui ir ko gero, kad šitoj parodoj didesnė pusė jau turim užsieniečių. Suomiai, Latvijai, Estai, gal šiek tiek mažiau Lenkų, o iš viso dalyvių turim beveik po 600 abi dienas, tai 600 šiandien ir dar 580 rytoj. Pas mus vyksta taip vadinamos šunų grožio parodos. Tai yra šuns konstrukcija, judesys ir temperamentas. Čia nėra kažkokios, varžybos, sportinės, kur reikia parodyti kažkokius pasiekimus. Tai yra grinai šuns išvaizda, plius temperamentas ir plius jo elgesys, kaip jisai save parodo parodos ringe. Būtent šitoj parodoj turim 4 teisėjus lietuvius ir turim 3 estus ir 1 latvę. Bet tai yra teisėjai, kurie važinėja po visą pasaulį, teisėjauja visose šalise, Europoje ir Rusijoje, Kinijoje, tokie teisėjai tikrai rimti, dėl to ir pagal dalyvius matosi, jeigu važiuoja Suomija, jeigu važiuoja tie patys estai, Latvijai, tai reiškia, verta važiuoti. Šunų daug, dalyvių daug ir kažkaip tai po truputį matosi, kad į priekį judam. Kėdainiečiai dalyvauja parodoje? Kėdainiečiai taip dalyvauja, kėdainiečiai, mūsų Kėdainių klubas apskritai nėra didelis toksai, bet, šiek tiek yra ir netgi mes darom, būtent mūsų Kėdainių parodos darom netgi atskirą šou programoje, netgi atskirą kėdainiečių šunų bestą, kur tiesiog, būtent mūsų šunims. Buvo galima pasigrožėti net 120 veislių šuniukų, kurie varžėsi dėl gražiausiojo titulo. Taip pat buvo išrinktas ir gražiausias Kėdainių krašto šuo. Juo tapo lygiaplaukis retriveris auginamas Alfredo Hofmano. O kėdainiečiai išties augina įvairių veislių šunis bei veisė gana retus. Ar sudėtinga pasiruošti parodai? Sudėtinga. Sudėtinga. Daug darbų reikia, daug mokytis šunę ir patiem, aišku, ruoštis. Sudėtinga. Ir verta to vargo? Be abejo. Be abejo verta. Kokį šuniuką šiandien pristatys? Vokiečių aviganis ir rusų žaisliukas. Rusų žaisliukas Rūna.
Sakykit, Arūna pirmą kartą dalyvauja konkursą? Ne, Arūna ne pirmą kartą. Arūna du kartus laimėjo kandidatą į Lietuvos jaunimo čempioną ir mes dabar jaunime dar bandome. Tai šeimininkam darbo užten? Sočiai. Na tai kodėl tai daro? Tiesiog įdomu. Tai smagu, linksma. Turim ką veikti kiekvieną dieną užsiėmimas. Tai visa šeimos džiaugsma? Be abejo. Gražiausių parodos šunimi buvo paskelbtas Maltos bišonas. Tačiau žiūrovai galėjo išsirinkti jiems labiausiai patikusį šuniuką, pabendrauti su jo šeimininku. O pasižiūrėti tikrai buvo į ką. Naujojoje krepšinio lygoje NBA Junior Lietuva varžosi berniukai iki 11 metų ir mergaitės iki 13 metų. Lietuvos čempionate bus net 6 divizionai, kuriuose varžysis Vilniaus, Kauno, Klaipėdos, Panevėžio, Šiaulių ir Marijampolės regionų komandos. Viso 30 ekipų. Kiekviena komanda atstovauja vienai iš NBA komandų. Tai naujas projektas Lietuvoje, jis yra organizuojamas kartu su Nacionalinė krepšinio asociacija, taip pat jame dalyvauja kaip partneriai Lietuvos krepšinio lyga ir Lietuvos krepšinio federacija. Projektas vadinasi NBA Junior Lietuva. Šio projekto visa esmė yra dalyvauja berniukai, 11-mečiai ir mergaitės iki 13 metų gali dalyvauti šiame projekte. Ir tai yra skatina jaunimą, skatina judėti, skatina žaisti ir mylėti krepšinį. Per visą tai yra pasaulinis projektas, per visą pasaulį tai yra apie 6,5 milijono dalyvių dalyvauja ir šiame projekte dalyvauja 32 šalis. NBA tai yra pats aukščiausias krepšinio lygis pasaulyje ir jisai kartu bendradarbiaudamas vaikus siekia pritraukti, netgi ir vaikai gauna ir maikutės ir atstovauja garsias komandas, kaip ir Kėdainė, atstovauja Detroito Pistons komandą. Tai aš manau, kad tai yra gera paspirtis jaunimui judėti į priekį, siekti tobulumo link. NBA Junior krepšinio lygoje varžos ir kėdainiečiai vadovaujami trenerio Vaido Simonavičiaus. NBA vyksta tik už Atlanto, vaikai domisi to NBA ir tokį projektą sukūrė Lietuvoje. Direktorius pasiūlė tiesiog ir mes pamastėm, kad tai tikrai puikiai idėja ir vaikam pasiūlė ir jie labai norėjo sutiko. Čempionatas dar Lietuvoje dar neprasidės, tik tai kitais metais prasidės, tai čia labai yra puikiai idėja, kad surengta čempionatą ir pažiūrėti, kaip kitų miestų komandos žaidžia vat, ir apsižaist tiesiog. Tokia sudarė galimybę, to labiau, kad jie apmoka, sporto mokykla aišku mums padengia kelionės direktorius, tai vat, labai džiugu, vaikai labai patenkinti. Vaikam patiko Pistons komanda? Patiko, aš iškart pasakiau, mes žaisim ir Detroito Pistons. Ar žinot, kas geriausias žaidėjas? Iš karto visi pasakė. Jie dabar yra tiesiog įsijautę toje atmosferoje, jie dabar pasijuto kaip žvaigždės, kad mes esam NBA, mes dabar žaidžiam. Tai va ta galimybė jiem pasijaust tikrom žvaigždėm, tai yra labai smagu. Ir treniruotės tada lanko geriau. Ir tai va, labai fainai. Ko tikitės? Nu, tikiuosi, kaip sako, dvi komandos papuls iš šito etapo į kitą, tai aš tokius tikslus keliu, kad tikrai žadam išeiti. Tai va, šiandien reikia būtinai laimėti abi dvi varžybas. Renginiai organizuojami Kėdainių kultūros centre. Metų pabaigos švenčių laukimas prasideda adventu. Advento antrąją dieną, gruodžio pirmąją, Kėdainių kultūros centre vyks Kėdainių miesto bendruomenių advento vakaras. Tokio vakaro pageidaujantieji Kėdainių seniūnijos bendruomenių atstovai mokysis pinti vainikus, gaminti atvirukus, prisimins advento papročius. Gruodžio 3-ąją 11 val. Kėdainių kultūros centre tarptautinė neįgaliųjų žmonių dienai skirtas renginys Kūryba mus vienyje. Dalyvauja Kėdainių kultūros centro vaikų popchoras Perliukas, Kauno ir Marijampolės regiono aklųjų centro Kėdainių rajono filialo folkloro ansamblis Temela, neįgaliųjų draugijos vokalinis ansamblis Gyje, Gudžiūnų skyriaus vokalinis ansamblis Nykė, Kėdainių rajono paraplegikų asociacijos vokalinis ansamblis Almėja, Kėdainių kultūros centro Kalnaberžės skyriaus liaudiškos muzikos kapela Beržinėlis. Veiks Kėdainių rajono neįgaliųjų draugijos narių darbų paroda. Gruodžio 5-ąją 15 val. Kėdainių kultūros centre Kėdainių rajono savivaldybės jaunųjų talentų konkurso Galim 2015-ieji baigiamasis koncertas. Ateikim, palaikykim, jų galim. Gruodžio 11 dieną 17 val. Didžiosios rinkos aikštėje vyks Kėdainių miesto didžiosios kalėdų eglės įžiebimo šventė.
Prieš eglės įžiebimą nuo 16 val. Aikštėje vyks kalėdinė rankų darbo gaminių ir kalėdinių gardėsių mugė. Vaišinsimės imbieriniais sausainiais ir aviečių arbata. Prie eglės įsikūrusime kalėdų senelio pašte savo laiškus kalėdų senelio galės palikti visi kėdainiečiai ir miesto svečiai. Jos vainių moterų klubas Aušra, Maltos grupė Kėdainiuose jau 6 kartą kvies dalyvauti akcijoje Maltiečių sriuba. Vyks dar viena netikėta akcija – kursime mandarinų eglę. 17 val. Nušvis ne tik Kėdainių miesto didžioji kalėdų eglė, šventinė šviesos simfonija užlies ir dalį didžiosios gatvės. Atvyks kalėdų senelis, koncertinę programą atliks Tele Bim Bam. Kėdainių rajono savivaldybė ir Kėdainių kultūros centras gruodžio 11-17 val. Didžiosios rinkos aikštėje rengė Didžiosios Kėdainių miesto kalėdų eglės įžiebimo šventę ir kalėdinę mugę. Mugės pradžia 16 val. Kviečiame prekiauti visus Kėdainių krašto amatininkus, liaudės meistrus, tautodailininkus, ūkininkus, bendruomenių narius norinčius parduoti savo rankų darbo produktus, kulinarinį paveldą, kalėdinius gardėsius. Kad visi pajustume artėjančių kalėdų jaukumą ir šilumą, prašome prekiautojų turėti imbierinių sausainių ir aviečių arbatos žiūrovams vaišinti. Prekybą koordinuoja renginių organizatorė Ilona Pakštytė. Prašome registruotis gruodžio 1-4 dienomis nuo 8 iki 15 val. Telefonu 529 78. Gruodžio 12 dieną 16 val. Kėdainių rotušėje skambės klasikinė muzika. Kėdainiečiams ir miesto svečiams koncertinę programą, kad taptų šviesiau, atliks profesionalus kolektyvas Panevėžio muzikinio teatro styginių kvartetas ir solistė Laima Česlauskaitė. Kultūros centras išlaiko tradiciją surengti kalėdų šventes visiems rajono vaikams. Kaip ir kiekvienais metais, Kėdainių kultūros centro vaikų ir jaunimo teatro studija Polėkis pastatė naują spektaklį. Šiemet pamatysite premjerą Kalėdų žvaigždės vedini, scenarijaus autorė ir režisierė Genovaitė Gustytė Šiaučiūnienė. Po spektaklio susitikimas su kalėdų seneliu. Kalėdų šventės vyks gruodžio 21 ir 22 dieną Kėdainių kultūros centre. Bilieto kaina 3 eurai, įmonėms 4 eurai. Įstaigas galime atvykti gruodžio 17, 18, 19 ir 23 dienomis. Bilieto kaina 3 eurai. Užsakymai ir daugiau informacijos telefonais 8347529 78 arba 8614653 08. Lapkričio 28 dieną 17 val. Vikondos pramogų centre Kęstučio Valionio gimtadienio šventė su draugais. Toks gyvenimas taip jau yra. Renginyje dalyvauja grupė Nešpėtiniai bernai, grupė 16 hercų, Vermenos ansamblio dainininkės, Vermenos ansamblio šokėjai, Giulija, Apolonija Zizirskienė, Rolandas Janušas, Ligitas Kernagis, Asta Pilipaitė, Kapela Vilainiai, renginio vedėja Violeta Mičiulienė. Bilietai parduodami Kėdainių kultūros centro kasoje. Bilietų kaina 15 ir 12 eurų. Telefonas pasiteirauti 8347 529 78.